Sveiki, čia OB Sferos, mano vardas Paulas. Pagaliau parodysim, kaip atrodo mūsų namelis, kuris yra padengtas bituminiais žvinukais. Yra buvę klausimų, kadagi parodysim, kadagi paaiškinsim, kaip galima tą tokį dangos uždengimą įgyvendinti. Tai tiesiog labai retai patys užsiimam šituo nameliu, jisai yra mūsų, mes su juo eksperimentuojam, mes bandom įvairius technologinius pakeitimus. Tai šiandien parodysim, kaip mes padarėm bituminių žvinukų dangą. Vienas iš pagrindinių niuansų, dengiant kupolinį namelį bituminiais žvinukais, tai yra būtent šitų vietų užbaigimas. Kaip šitas vietas padaryti, kad bituminiai žvinukai būtų prigludę. Tai iš tikrųjų teks su tuo susitaikyti, kad kažkiek tai tie bituminiai žvinukai nebus prigludę, todėl kad jie negali temptis, jie tik tai lenkiasi. Gali būti va šitaip, čia tiesiog mums turbūt labiau pasisekė, kad šita vieta tiesiog sugulė tvarkingiau. Bet yra ir va tokių, kurie bus tiesiog šiek tiek pasišiaušę. Bendroj sumoj, kad va toks piešinys gautųsi mums tvarkingas, ten kur lygesnės sienos, ten viskas kaip ir gerai, viskas yra aišku, bet yra momentas, kai tie bituminiai žvinukai tiesiog pradeda pabėgti pats piešinys. Tai jeigu mes įsižiūrėsim aukščiau, yra vietų, kur bituminiai žvinukai nesigula labai tvarkingai. Todėl mes tiesiog virš kiekvienos arkos padarėm siūlę, kad ta vieta būtų tiesiog perkirsta ir mes darėm taip nuo apačios tarp arkų ir keliavom iki pat viršaus, užbaigdami ties arkos viena viršūnė ir kita. Ir mes tokiais trikampiais darėm. Tada tas siūlės tiesiog užtepėm hermetiku ir uždengiam papildomom juostom, papildomais bituminiais žvinukais. Štai tokiam juostelėm suformavom. Ir viskas. Tokiu būdu mes galim išlaikyti pakankamai tvarkingą bituminių žvinukų dėliojimą, tą patį piešinį, nes piešinys turi būti daugiau mažiau, bet simetriškas. Galim apeiti ir iš kitos pusės pasižiūrėti. Na, visur, kur yra arkų susikirtimas su siena viršuje, visur yra šiek tiek pasikėlę šitie žvinukai. Ir čia yra visiškai normalu. Dėl to bijoti, kad pralis lietus arba užpūs vėjas, kad kažkas negerai bus, jaudintis nereikia, kadangi kampas labai didelis, nuolydis ir viskas yra gerai. Šitame mazge reikėtų žiūrėti, kokiu būdu, per kur tekės vanduo. Tai dabar yra ant lango arkos pačiam kampe sudėta štai taip šitie lapeliai. Ir dabar jeigu žiūrėti, kaip lietus teka, tai teka ir jisai, aišku, patektų ir į čionais, ir va šito užrietimo, va šitos savo dalies, būtų mažai, kad apsaugoti va šitą kraštelį. Bet kai mes dedam sekantį elementą ir šiek tiek jį užkišame, šiek tiek galim prispausti, va taip va, ir dabar žiūrim, va, įsivaizduojam, kaip teka lietus. Jisai teka, šitas nukreipia į šoną, o va šitas turi jau tokį lovelį, per kurį vanduo šitoje vietoje jau niekaip nepakels. Jis tekės vis tiek žemyn. Ir štai tenais yra medvaržtis, kurį mes naudojam. Jisai irgi yra apsaugotas, nes jis yra giliau negu šitą briauna. Svarbu yra žiūrėti logiškai, kad būtų sudėta iš eilės nuo apačios, kaip ir bet kuri danga, pavyzdžiui šiferis ant namo stogo, kai dedamas yra. Svarbu, kad būtų teisingai vandenį nukreipti padaryta sistema. Pats principas yra, uždėjom ant sienos, o tada tvarkingai privedėm
arkos žvinukus priglausdami prie pat. Štai taip va, yra medvaršiais prisukama. Naudojam čia paprastus metalinius medvaršius, kurie yra skirti medžiui. Ėmėm, rinkomėms tiesiog stambesnių sriegių. Čia lygiai tas pats kaip ir medinėje konstrukcijoje naudojami metaliniai medvaršiai. Štai. Ir kiekviena medvaršio galva yra uždengiama aukščiau esančio žvinuko. Dabar, kad nesijaudinti, kad žvinukai bus pakelti vėjo, tai taip nebus, todėl kad jie yra lipnūs. Va šita pusė yra lipni, jinai padengta bitumu ir kai saulė pašildo, jie tiesiog prilimpa vienas prie kito. Ir gaunasi viena tokia monolitinė danga. Dabar, kaip užtikrinti nepratekėjimą būtent va šitose siūlėse. Tai čia vat geriausiai matosi, čia eksperimentavom. Tiesiog, kai buvo uždėta kupolinio namelio danga ir priglausta prie arkos. Ant arkos tuo metu dar nebuvo dangos. Tai va čia yra užtepta hermetiko ir tenais aukščiau šiek tiek matosi. Užtepėm hermetiko šitaip suformuodami šiokį tokį laiptelį, kad tekantis vanduo negalėtų užtekėti ant sienos. O šita danga buvo uždėta po to, kai sustingo hermetikas. Tiesiog ant to laiptelio. Ir gavosi toks barjeras, per kurį vanduo jau nebegali užtekėti ant namelio arkos. Tai principe nieko sudėtingo, tiesiog reikia kantrybės, tiesiog reikia skirti laiko šitam. Pakankamai ilgai šitas namelis buvo be dangos, bet visgi sukandę dantis darėm ir padarėm per porą dienų, kad galima būtų džiaugtis štai tokiu vaizdu. Jeigu šis namelis jums patiko, jeigu patiko informacija, jeigu jinai buvo naudinga, būtinai paspauskite liukso ženklą, pasidalinkit socialiniuose tinkluose šituo video, kad galbūt ir kitiems patiks šitas namelis. Ir galbūt turėsit kažkokių minčių, būtinai parašykite komentarą, ką jūs patobulintumėt, kokią dangą norėtumėt naudoti, kad galbūt kažkokių pasiūlymų turėsit, kad mes irgi galėtumėm tobulėti kartu su jumis. Taigi, visiems ate!